Jai Gaura Premanande Srila Prabhupada ki Grantha Šrimad Bhagavatam ki Sava Veda Bhaktivinoda ki Gaura Premanande Hare Krishna. Харе Кришна, дорогие преданные, пожалуйста, кому нужен перевод на русский язык, поднимите руку. И кто не понимает английский и литовский, да? Тогда Шукадева Прабху будет переводить, и может где-то там, поудобнее, что чуть-чуть подальше, хорошо? Можно сесть рядом. Завтра у нас будет радио, наверное, можно перевод через наушники, но сегодня, пожалуйста, где-то там с Шукадевой Прабху. Спасибо.
is the number? 124. Om Gyantimandasya Gyananjala Shalakaya Chakshunmalitam Dena Tasmai Shri Gurve Namaha Shri Chaitanya Manupistam Sthapitam Yena Bhutale Swayam Upakadamayam Danati Swabadantikam Namam Vishnupada Kushabhasta Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Neve Govani Pachayane Nivishesha Shunyavadi Pasatari Satarine Vanshakapa Tuvasha Kripa Sinivevacha Paditanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Yes, so I am very happy to be here amongst you all. Taigi aš esu labai laiminga būdama čia tarp jūsų visų. Even though it is starting with some few challenges. Nepaisant to, kad šiek tiek susidurėme su sunkumais. And maybe it is not the same kind of festival like 2 years ago when we had so many more Maharajas here. Ir ko gero, tai bus ne tas pats festivalis, kaip mes turėjome prieš 2 metus su tiek daug Maharadžų. But something is better than nothing. Bet kažkas visgi geriau negu nieko. And I'm sure after all these lockdowns we are happy to be here. Ir aš esu tikra, kad po visų šitų karantinų mes labai esam laimingi, kad iš vis susirinkom čia. Yes, so and I'm also grateful that I have an opportunity to associate with you in this form of giving the first Bhagavatam class. Ir aš esu labai dėkinga, turėdama tokią galimybę jums čia pastarnauti, skaitydama pirmą Šrimad Bhagavatam klasę. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. So we're reading from Canto 1, Chapter 2, verse number 4. Taigi mes skaitysime iš pirmos giesmės antros skyriaus 4 tekstą. So it's a very famous verse which is often quoted at the beginning of the class. Tai yra labai žinomas posmelis, kuris skaitomas prieš pradant paskaitą. Narayanam namaskritya Narayanam namaskritya Naram chaiva narottamam Naram chaiva narottamam Devim Saraswatim Vyasam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayam Mudirayat Tato Jayam Mudirayat Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayam Mudirayat. Prabhus. Chant please. Narayana Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devi Saraswati Vyasam Tato Jayam Mudirayat Narayana Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Saraswati Vyasam Tato Jayam Mudirayat. Ladies. Namaskritya
naram chaiva narottamam devim saraswatim vyasam tato jayamudiraye Narayanam namaskritya naram chaiva narottamam devim saraswatim vyasam tato jayamudiraye Narayanam. Dievo asmenį. Is there somebody who doesn't understand Lithuanian? So then maybe I should say the English also, huh? Okay, good. So, Narayanam, Narayanam. the personality of Godhead. Maybe no need to repeat it in 2 languages, but just for those who don't understand Lithuanian, you know. Tiesiog pakartos tie, kurie angliškai kalba, tie lietuviškai kur kalba. Namakritya. Namaskritya. After offering respectful obeisances. Pagarbiai nusilenkus. Naram cha eva. And Narayana Rishi. Ir Narayana Rishi. Nara Uttamam. Nara Uttamam. The supermost human being. Geriausiam iš žmonių. Devim. Devim. The goddess. Devi. Saraswatim. The mistress of learning. Mokslo valdovį. Vyasam. Vyasam. Vyasadev. Vyasadevai. Tata. Tata. Thereafter. Po to. Jayam. Jayam. All that is meant for conquering. Viskas, kas veda į pergalę. Udirayet. Udirayet. Be announced. Tebūnie paskelbta. Translation by Srila Prabhupada. Before reciting the Šrimad Bhagavatam, which is the very means of conquest, one should offer respectful obeisances unto the personality of Godhead, Narayan, unto Nara Narayan Rishi, the supermost human being, unto Mother Saraswati, the goddess of learning, and unto Srila Vyasadeva, the author. Šilas Prabhupados vertimas. Prieš pradedant skaityti Šrimad Bhagavatam, kuri yra tikriausias sėkmės laidas, reikėtų pagarbiai nusilenkti Dievo asmeniui Narayanai, geriausiam iš žmonių Nara Narayanai Rišiui, mokslo dieviai motinai Sarasvati ir autorė Šrilai Vyasadevai. So we go sentence by sentence. All the Vedic purport by Srila Prabhupada. All the Vedic literatures and the Puranas are meant for conquering the darkest region of material existence. Šios Prabhupados komentaras. Vedų raštų ir Puranų uždavinys padėti mums išsigauti iš tamsiausių materialios būties ryčių. The living being is in the state of forgetfulness of his relation with God, due to his being overly attracted to material sense gratification from time immemorial. Nuo netmenamų laikų gyvoji būtybė perdėm žavisi materialiais jusliniais malonumais, todėl jį užmiršo savo ryšį su Dievu. His struggle for existence in the material world is perpetual, and it is not possible for him to get out of it by making plans. Būdama materialiame pasaulyje, ji be atvangos kovoja dėl buvio ir jokie planai nepadės to išvengti. If he at all wants to conquer this perpetual struggle of existence, he must re-establish his eternal relation with God. Jei gyvoji būtybė apskritai nori laimėti šią nepaliaujamą kovą dėl buvio, ji turi atkurti savo amžinai ryšį su Dievu. And one who wants to adopt such remedial measures must take shelter of literatures such as the Vedas and the Puranas. Kas nori pasinaudoti šią išganingą priemonę, turi pasitikėti Vedomis ir Puranomis. Foolish people say that the Puranas have no connection with the Vedas. Nemokšos sako, kad Puranos neturi nieko bendro su Vedomis. However, the Puranas are supplementary explanations of the Vedas intended for different types of men.
Tačiau iš tikrųjų Puranos tai kūriniai paaiškinantis Vedas. Jie papildo Vedas ir yra adresuoti skirtingoms žmonių kategorijoms. All men are not equal. Žmonės skirtingi. There are men who are conducted by the mode of goodness, others who are under the mode of passion, and others who are under the mode of ignorance. Vienus valdo dorybės guna, kitus aistros, dar kitus neišmanimo guna. The Puranas are so divided that any class of men can take advantage of them and gradually regain their lost position and get out of the hard struggle for existence. Puranas suskirstytos taip, kad jos gali būti naudingos visų kategorijų žmonėms ir palengva sugrįžę į savo pirminį būvį, jie gali padaryti galą grumtynėms dėl būvio. Srila Sutta Goswami shows the way of chanting the Puranas. Šilas Sutta Gosvamis paaiškino, kaip giedamos Puranos. This may be followed by persons who aspire to be preachers of the Vedic literatures and the Puranas. Ir žmonės, besiruošiantis tapti Vedų raštų bei Puranų tiesų skelbėjais, gali sekti jo pavyzdžiu. Šrimad Bhagavatam is the spotless Purana, and it is especially meant for them who desire to get out of the material entanglement permanently. Šrimad Bhagavatam yra nepriekaištinga Purana, skirta visų pirma tiems, kurie trokšta visiems laikams ištrūkti iš materijos pinklių. Yes. So Prabhupada, again and again, so nicely he comments, he explains this verse. Taigi Šrila Prabhupada vis nuolat paaiškina šitą posmelį, komentuoja. I find especially humorous when he says it is not possible for him to get out of the material world by making plans. Ir ypatingai Prabhupada padaro humorą iš tos vietos, kai sako, kad žmogui nėra galimybės ištrūkti šio pasaulio, sudarant savo planus kažkokius. Yes, because usually that's how we try and solve problems, by making plans. Nes iš tikrųjų mes tai būtent bandome spręsti problemas, darydami kažkokius tai savo planus. And I guess we can say, well, we can get out of this material world by making plans, namely hearing the Bhagavatam. That should be the plan making. Ir aš galiu spėti, kad taip, iš tikrųjų mes galime padaryti kažkokį savo išsivadavimą iš to pasaulio, darydami planus, bet tie planai yra būtent klausant Šrimad Bhagavatam klasę. Yes. So this verse in purport, it is emphasizing the importance and the glory of the Bhagavatam. Taigi šitas posmas ir komentaras labai pabrėžia Bhagavatam svarbą. There is also a verse in 1st Canto 3rd chapter which explains how hearing the Bhagavatam is also just the same as getting Krishna's direct association. Ir taip pat paaiškintame pirmoje giesmėje 4 skyriuje, kaip yra svarbu klausyti Šrimad Bhagavatam. So we often hear this statement in regards to chanting the holy name. Taigi mes visad girdime tą prašymą visada kartoti šventą vardą. That if we chant purely, we can actually meet Krishna face to face. Ir jeigu mes tyrai kartosime, mes iš tiesų galime susitikti Krišną veidas į veidą. So same thing is there also in hearing or reading Bhagavatam. Taigi lygiai tas pats liečia ir skaitant arba klausant Šrimad Bhagavatam. It says there, this Šrimad Bhagavatam is the literary incarnation of God. Ir yra sakoma, kad Šrimad Bhagavatam yra literatūrinė Dievo inkarnacija. And then in the purport, Prabhupada says, one can derive from the study of Šrimad Bhagavatam all benefits that are possible to be derived from in the personal presence of the Lord. Ir yra sakoma Šrimad Bhagavatam, kad one can get all benefits from studying the Bhagavatam, žmogus gali gauti visą naudą studijuodama Šrimad Bhagavatam, which we can get when we get the personal association with the Lord. Lygiai tokia pat nauda, kokią mes galime gauti tiesiogiai bendraudami su Viešpačiu. Bhagavatam carries all the transcendental blessings of Sri Krishna. Bhagavatam su savim nešasi visus Šri Krišnos palaiminimus, that we can expect from his personal contact. Kuriuos mes galime tikėtis gauti, susidurint tiesioginiam kontaktą su Krišna.
I mean, that's quite amazing if we really think about it more deeply. Juk tai yra taip nuostabu, jeigu mes iš tiesų giliau pagalvotume. Yes, because if we would advertise here, we can meet Krishna face to face, personally. Taip, nes jeigu mes pradėtume sakyti, kad jūs galite susitikti su Krišna akis į akį, so many more people would come. Juk daug daugiau žmonių ateitų čia. Nobody would want to miss out that opportunity to meet Krishna face to face. Juk niekas nenorėtų praleisti tokios galimybės susitikti su Krišna akis į akį. Yeah, so this is actually the benefit we can get by regularly reading Šrimad Bhagavatam. Taip, štai tokia yra nauda reguliariai skaitant Šrimad Bhagavatam. In the 7th canto, 14th chapter, the chapter is entitled Ideal Family Life. Ir 7 giesmė 14 skyriui, kuris vadinasi Idealus šeiminis gyvenimas. There is also a verse emphasizing how important this is, especially also for grihastas. Taip pat yra nurodoma, kaip tai yra svarbu ir ypatingai grihastams. A grihasta must associate again and again with saintly persons. Visi grihastas turėtų dar ir dar kartą bendrauti su šventom asmenybėm. And with great respect, he must hear the nectar of the activities of the Supreme Lord. Ir su didžia pagarba turėtų klausytis apie aukščiausio Dievo asmens veiklas. And his incarnations. Ir apie jo inkarnacijas. As these activities are described in Šrimad Bhagavatam and other Puranas. Kuomet visos šios veiklos yra paaiškintos Šrimad Bhagavatam ir kitose Puranuose. Thus one should gradually become detached from his wife and children. Taip žmogus palaipsniui po truputėlį taps atsirišęs nuo savo žmonos ir vaikų. Exactly like a man awakening from a dream. Lygiai taip kaip žmogus pabudęs iš sapno. I guess this is one of the purposes of this festival. Aš manau, kad tai vienas iš tikslų šito festivalio. That we hear from saintly persons, not me, but Satchinanda Swami. Tai yra klausytis iš šventų asmenybių, turiu meni ne mane, bet iš, tarkim, Satchinanda Swami. Yes, in these festivals we have a more concentrated doses of Shravanam Kirtanam. Ir festivalio metu mes turime tokias sustiprintas dozes klausymosi ir atkartojimo. It's like putting fertilizer on the bhakti lata. Tai tarsi uždėti fertilizer. Trašų ant bhakti latos augalėlio. Some cow stool fertilizer. Tarkim, karvės mėšliuko truputėlį trašų. So that the bhakti lata grows especially nicely and strongly. Tai bhakti lata, tas augalėlis auga labai greitai ir stiprus. Yes. And that is actually the whole purpose of Iskcon also. Ir iš tikrųjų tai yra viso Iskcono tikslas. That we have this opportunity to hear in the association of devotees. Kad mes turime galimybę girdėti atsidavusių bendrijoje. I don't want to bombard you with too many verses, but there is also a verse establishing that actually Bhagavatam has to be heard in association of devotees. Nenoriu jūsų užbombarduoti per daug posmelių, tačiau čia yra aiškiai pasakyta, kad mes turime klausyti Šrimad Bhagavatam atsidavusių bendrijai. Just to read alone at home, not the same effect. Tiesiog skaityti vieniems namuose, tai nėra toks jau pat efektas. Even hearing through internet, also not the same effect. I am sorry. Netgi klausyti internetu nėra tokio poveikio, aš labai atsiprašau visų. Of course, in pandemic it's better than nothing. Aišku, pandemijos metu tai yra geriau negu nieko. But internet can never replace the direct association with the devotees, hearing from them. Bet internetas niekad nepakeis gyvo bendravimo su atsidavusiais, klausimo jų šalia. It requires humility to come here and sit, especially listening to somebody like me requires humility. Tai reikalauja nuolankumo, ateiti čia, sėdėti ir klausytis, ypatingai, sako net Matadži Devaki klausant. But if you sit at home, okay, let's have a look what she says. Too boring. Let's switch her off, somebody else. You know, you can maintain your pride. You know? Bet jūs galite tiesiog ateiti, pasiklausyti ir galvoti, čia jinai nieko nepasakys. Jūs galite tai palaikyti savo išdidumą. Yes. And also here, it would be rude to take breakfast while you're hearing, right?
Ir čia, beklausant Bhagavatam, būtų tikrai grubu pradėti pusryčiauti ar dar kažką. I have never had this, that somebody sits there with his plate and eats breakfast. Niekada nemačiau, kad kažkas atsisėstų ir valgytų pusryčius. But at home, it's normal. You don't just sit there and look at the screen. You do something else at the same time. Bet namuose juk tai normalu, tu kažką veiki, gal valgai ar kažką tvarkaisi tuo metu, kai klausai Šrimad Bhagavatam. So it's actually inattentive hearing. Ir iš tikrųjų tai yra neatidus klausimas. Yes, the heart has to be involved when we hear. Širdis turi būti įtraukta, kai mes klausomės. There has to be some eagerness there. Maybe I can catch something here. Turi būti kažkoks troškimas išgirsti, galbūt išgirsiu, kas man reikalinga. Yes, but if this eagerness is not there, then the words go in one ear and out the other ear. Bet jeigu mes neturime to karšto troškimo išgirsti, tuomet visos žinios, ką išgirstume, pro vieną ausį įeina, pro kitą išeina. And they bypass the heart. Ir jos aplenkia širdį, ten taip ir nepakliuvusios. And therefore no transformation in the heart. Ir todėl širdis nepatiria jokios transformacijos. Yes, so these are all good reasons why this hearing in direct association so much more powerful. Tai yra būtent tokios svarbios idėjos, kodėl mes turime tiesiogiai klausyti Šrimad Bhagavatam su atsidavusiais. So let us also remember what an amazing contribution Srila Prabhupada made. Taigi mes dar kartą prisiminkime, kokį svarbų palikimą mums paliko Srila Prabhupada. That he gave us access to the Srimad Bhagavatam. Srila Prabhupada davė mums prieimą prie Šrimad Bhagavatam. And that he gave his wonderful explanations to each verse. Ir taip pat davė savo nuostabius paaiškinimus kiekvienam posmeliui. You know, so I mean, even today's verse, if you read it, okay, you know, one should offer obeisances to all these personalities, well, fine. Netgi ir šiandienos posmelė mes skaitome, kaip taip mes turime pasiūlyti nusilenkimus kiekvienai asmenybei. But then Prabhupada's purport unpacks so much deeper meaning there. Bet šios Prabhupados komentaras atskleidžia dar gilesnį suvokimą šio posmelio. Yes, so I mean, Srila Prabhupada's contribution to humanity, we cannot even fully comprehend. Ir iš tikrųjų šios Prabhupados palikimą visai žmonijai iš tikrųjų mes net negalime įvertinti, koks tai yra palikimas. Because the essence of the meaning of the Bhagavatam and the Puranas almost got lost. Nes visa esmė iš visų Puranų yra beveik prarasta. And Prabhupada is the one who saved it. Šrila Prabhupada yra vienas tas, kuris išsaugo tą esmę. And he gave access to the common person to reading this wisdom, this knowledge. Šrila Prabhupada duoda prieimą apie tą žinojimą kiekvienam žmogui. Yeah, so and even, you know, not so highly educated people, they can understand Prabhupada's explanations. Ir netgi ne visai išsilavinę žmonės gali puikiai suvokti, kaip Šrila Prabhupada paaiškina. So therefore Prabhupada is really the savior of humanity, of this Kali Yuga. Taigi iš tikrųjų matome, kad Šrila Prabhupada yra išgelbėtojas žmonijos šioje Kali Yugoje. And very often we glorify Prabhupada that he brought this knowledge to the English-speaking world. Ir Prabhupada taip pat dažnai šlovinamas dėl to, kad jis atnešė šitą žinojimą į angliškai kalbančią šalis. So all right, he did that, but he also re-established this knowledge for the Hindu population in this world. Taip, visą tai padarė, tačiau jis taip pat išplatino šitą žinojimą indiškai kalbančiose šalise. Because before Corona, I spent quite a bit of time in Hindu, communities. Nes prieš koronos laikus aš tikrai nemažai laiko praleidau hindų bendruomenėse. Yes, India, Bangladesh, Nepal. Indija, Bangladešas, Nepalas. And I have seen, if it was not for Prabhupada's books, the whole Hindu community in the world would be lost completely. Ir aš mačiau tai savo akimis, kad jeigu ne šios Prabhupados knygos, tai visos tos bendruomenės hindų kultūros būtų prarastos. Yes, because even Hindus are so confused who to worship, who not to worship.
Taip, Yeah. nes netgi Indijoje yra pasimetę žmonės, ką čia garbinti, ko negarbinti. Yes, so we cannot even, emphasize enough what Prabhupada actually did. Taigi mes net negalime pakankamai pabrėžti, suprasti, ką Prabhupada padarė. So now we also have to accept and use this gift that Prabhupada gave us. Taigi dabar mes ir Yeah. patys turime priimti tą dovaną ir panaudoti tai, ką Šrila Prabhupada mums davė. And it actually means Šrimad Bhagavatam has to become a very important part of our daily life. Ir tai reiškia, kad Šrimad Bhagavatam turi būti taip pat labai svarbi mūsų kasdienio gyvenimo dalis. Yes. And I mean, for those who live in the temple as Brahmachari, Brahmacharini, which is probably not that many of you, I don't even see that much saffron here. Turiu omeny, kad tiems, kurie gyvena šventykloje kaip brahmachariai ar brahmachariniai, aišku, aš čia daug tokių nematau. So temple life is arranged in such a way that Bhagavatam and the Holy Name are the center. Morning program happening every day. Taigi šventykloje taip surėdyta, kad šventas vardas iš Šrimad Bhagavatam tai yra būtinos dalis, kurias būtinai atliks dienos metu. But then for the grihastas, they have to set their priorities voluntarily. Bet grihastas turi tai savanoriškai susidaryti tokią dienotvarkę. It's a bigger challenge. Tai yra didesnis iššūkis. And family life can only be called an ashram if Bhagavatam and the Holy Name are the center. Ir grihasta gali būti ašamas tuomet, jeigu šventas vardas ir Šrimad Bhagavatam yra centre. I'm just writing now my next book on this topic. Kaip tik dabar rašau knygą apie šitą temą. Family life as an ashram. Šeiminis gyvenimas kaip ašramas. We are not quite there yet. Mes dar nesam tame. We still have quite a long way to go. Mums dar ilgas kelias iki to nueiti. It took me quite a long time to realize that. Ir man tai užtruko pakankamai ilgą laiką, kad suvokčiau tai. Because when I think back of my own family life, when I was married for 10 years, we were always living either next to the temple or in the temple. Nes kai prisimenu savo vedybinį gyvenimą, kuris truko 10 metų, mes visuomet gyvename arba šventykloje, arba šalia šventyklos. So we had every day a full morning program in the association of devotees. Taigi kiekvieną dieną mes turėjome pilną rytinę programą su atsidavusiųjų bendrija. But most grihastas don't have that. Bet daugybė grihastų neturi tokios galimybės. And actually last year in the pandemic, I got stuck for 4 weeks at my mother's place. Ir iš tikrųjų pandemijos metu, praeitais metais man teko užstrikti truputėlį 4 savaitės savo mamos bute, vietoje. In Germany. Vokietijoje. So I only wanted to visit her for 1 week. Norėjau tik tai 1 savaitę aplankyti. And then go back to Simhachalam. Ir grįžti atgal į Simhachalam šventyklą. And then the corona broke out in Simhachalam. Ir tada korona įsiveržė į Simhachalam šventyklą. Everybody was sick. Visi sirgo. Including Sachinanda Swami and Kadambakana Swami. Ir netgi Sachinanda Swamis ir Kadambakana Swamis. So I thought I better don't go there, I better wait. Galvojau, geriau ten nekeliausiu, kol kas biškį palauksiu. So far I haven't had it yet. I haven't had corona yet so far, knowingly. Netgi, aš tuo metu ir nebuvau sirgus dar koroną. So and then I had for the first time in my whole 36 years of Krishna consciousness, I had the first time this experience, what it means to live away from devotee association. Ir aš pirmą kartą per tuos 36 praktikavimo metus supratau pirmą kartą, ką reiškia būti šiek tiek atokiau nuo atsidavusių bendruomenės. Because I was stuck for 4 weeks in my mother's house. Nes aš 4 savaitės buvau kaip ir įstrigusi savo mamos namuose. And I experienced what miserable life it is without devotee association. My God. Ir aš patyriau, koks yra, ta prasme, beprasmis kančių gyvenimas be atsidavusių bendrijos. Yes, of course you get up, you chant your rounds, you listen to something over internet, Tai yra taip, tu atsikeli, tu sukartoji savo ratus, tu klausai kažką internetu. But this is nothing compared to being with the devotees.
you know. Bet tai su nieko negalima palyginti būti gyvai su atsidavusiais. I was really suffering. Aš iš tikrųjų kentėjau. And I couldn't tolerate it. So one Sunday I took the train to Heidelberg and I gave the Sunday Feast program. First Sunday at Kartik it was. I thought I cannot be a first Kartik time, you know, without the devotees. You know? Ir aš to tikrai negalėjau pakęsti, tai aš paėmiau traukinį ir keliavau į Kartikos Heidelberg. Heidelberg. Yes. First Sunday in Kartik. Pirmą sekmadienį Kartikos mėnesio. To offer the lamp, sing Damodarastika. Pasiūlyti ugnelę, padainuoti Damodarashtaką. I have a class about Kartik, glories of Kartik. Ir skaičiau paskaitą apie Kartiką, apie šlovę. And the next day I took the train back. Ir kitą dieną aš su traukiniu grįžau. Because Heidelberg temple, nobody lives there. They only open it on Sundays, you know. Nes tai šventykla niekas negyvena, jie tik ją atrakina sekmaniniam programom. Yes. Yeah, so that's first time in my whole life I experienced what it is like not to have a morning program in the Association of Devotees. Taigi pirmą kartą gyvenime taip stipriai pajutau, ką reiškia neturėti rytinės programos atsidavusių bendruomeniai. And of course I always knew that this is difficult. Ir iš tikrųjų aš visada žinau, kad tai yra sunku. But now I experienced what it is like. Bet dabar aš tai pati patyriau, kas tai yra iš tikrųjų. First time in my whole life. Pirmą kartą savo gyvenime. And I was thinking, God, I have to really emphasize this in my book about the Grihastha ashram. Ir aš taip pat pagalvojau tada, kad aš būtinai turiu tai labai stipriai pabrėžti savo naujoje knygoje Grihastha ashrame. Ideally, one should live in walking distance to a temple where there is a morning program. Idealiu atveju kažkas turėtų gyventi tokiu nueinamu atstumu iki šventyklos. Yes. If we want to put Bhagavatam as first priority, we have to arrange our life in such a way. Ir jeigu mes norime pastatyti Šrimad Bhagavatam kažkokiai pirmoji vietoje į savo gyvenimą, mes turime perstatyti savo dienotvarkę truputį. Yes, if we live half an hour away, 40 minutes away, already then focus is somewhere else. The focus is somewhere else. Jeigu mes gyvename kažkur kitur, tarkim 30-40 minučių atokiau nuo šventyklos, tai mes dėmesį kažkur kitur vis tiek fokusuosim. Yes, then we already have to think, oh, do I have time to go to the temple, or when will I be back, and oh, not today, not today. You know? Gyvenant tokiu tolimesniu atstumu, mes tiesiog galvosime, čia verta, neverta man eiti šventyklą, kaip aš kada grįšiu, kas čia bus. Many family men or family people, they only go once a week to the temple, Sunday program. Ir daugybė šeimos žmonių eina tiesiog vieną kartą per savaitę į sekmanę programą šventyklą. But that's not enough watering of the bhakti ladder. Bet tai tikrai nėra pakankamas kiekis laistyti bhakti sėklą. Once a week, Sunday program. Sunday program is an outreach program. It's for newcomers. Vieną kartą per savaitę sekmanę programą, to tikrai nepakanka, nes iš tikrųjų sekmanę programa skirta naujai atėjusiems žmonėms. The lectures are more simple for newcomers. Paskaitos yra labai supaprastintos, tiesiog naujokams. It's Bhagavad Gita, it's not Bhagavatam. Tai yra Bhagavad Gita skaitoma, ne Šrimad Bhagavatam. Yes. So just hearing the Sunday feast lecture is not as nourishing as the Bhagavatam lecture in the morning. Taigi klausymasis sekmanės programos, kuomet skaitoma Bhagavad Gita, nėra taip jau stipriai pamaitinanti Bhakti Lata, kaip klausymasis Šrimad Bhagavatam. And Bhakti Lata is a tropical plant. Ir Bhakti Lata yra tropinis augalas. It needs a lot of water. Ir jam reikia daug vandens. Just 1 or 2 drops once a week, not enough. Vienas ar du lašeliai kartą per savaitę tikrai nepakankamai. It will dry up. Jis išdžius. It will definitely not bear the fruits one day. Tai tikrai nesunokins vaisių vieną dieną. We may have some funny little plant there, half alive, half dead. Mes turėsime šiokį tokį augalėlį, pusiau gyvą, pusiau mirusi. But there will be no flowers, there will be no fruits. Bet nebus jokių gėlių ar vaisių. So, and then we may be surprised. Oh, I'm practicing Krishna consciousness for 30, 40 years, but
my heart's still full of material desires. Ir mes galime būti nustebę, kad mes tarsi praktikuojame bhakti 30-40 metų, tačiau mano širdis vis dar nėra transformuota. And then we may think, oh, this process of Krishna consciousness is not working. Ir mes galime galvoti, kad tikriausiai šitas Krišnos sąmonės procesas neveikia, mano širdis dar pilna materialių troškimų. I've tried it, it's not working. Aš bandžiau, bet neveikia. So let me do something else. Tai leiskite man daryti kažką kitą. Some other yoga thing or whatever. Kažkokiu kitų jogų užsiimti, dar kažką. So we have to be very clear, the process works, but we have to really apply it properly. Taigi mes turime suvokti, kad procesas tikrai veikia, bet mes turime jį tinkamai pritaikyti. And Rupa Goswami tells us the only qualification for pure bhakti we need is intense greed to get it. Ir Rupa Gosvamis mums paaiškina, kaip mes galime gauti šį bhakti. Tai mes turime turėti labai intensyvų norą, troškimą girdėti. And intense greed means nothing can stop us of living close with the devotees. Ir intensyvus troškimas reiškia, kad mes niekas negali mūsų sustabdyti, būti arti atsidavusių bendrijos. And nothing can stop me from hearing Bhagavatam at least a few times a week. Ir niekas negali mane sustabdyti klausyti Šrimad Bhagavatam bent jau kelis kart per savaitę. At least Saturday morning. Bent jau šeštadienio rytą. Actually, usually I spend a lot of time in Ukraine. Iš tikrųjų, man daug laiko tenka praleisti Ukrainoje. And there is this city called Kharkov. Ir ten yra toks miestelis, kuris vadinasi Kharkov. That's Kharkov. Kharkovas. Kharkovas. So, and this is one of my favorite places. Taigi tai yra viena mano mėgstamiausių vietų. And already 20 years the devotees recognize this point that the Sunday program is not so nourishing. Ir jau 20 metų atsidavusi ten pastebi, kad vien klausimasis sekminių programų nėra taip jau pamaitinantis dalykas. So already 20 years ago they established the Saturday morning program as the main program of the week for practicing devotees. Taigi jau 20 metų atgal jie pradėjo šeštadieniais ryte daryti programas skirtas specialiai atsidavusiems. Very good idea. Labai gera idėja. And they have a big breakfast, like a brunch, we call it in English. Ir jie turi... Mixture between breakfast and lunch is the brunch. In English. Yeah, no, it's true. Ir jie po paskaitos ryte turi tokius labai didžiulius pusryčius, kurie yra tarsi apjungti su pietum. So the breakfast on Saturdays is almost like the Sunday feast. Taigi šeštadienio pusryčiai yra visai kaip sekmadienio fiesta. With sabji, rice, dal, halava, slatkiris, sweet rice, everything. Sabdžiai, ryžiai, halava, dalas, visi ten patiekalai. And then people come. Ir tada žmonės ateina, aišku. And Saturday morning program in Kharkov, you have about 80 to 100 serious devotees there. Ir taip, tada šeštadienį ryte ateina nuo 80 iki 100 atsidavusių. Yes, and then the whole Saturday there's all kinds of educational programs, meetings, pujari meeting, temple board meeting, and. Ir tuo metu šeštadienį toliau tęsiasi įvairius susitikimai, pujari susitikimai, visokie kitokie susitikimai. So then we already moving the Bhagavatam more in the center. If we don't only have a Sunday program, but also Saturday program. Ir tokiu būdu mes po truputėlį Šrimad Bhagavatam taip pat pastatome vis labiau centrą. Ne tik turime sekmadienio programą, bet ir ateinam į Šrimad Bhagavatam šeštadienį ryte. And I have observed many of the more seriously practicing devotees, they only come Saturday, they may not even come on Sunday. Ir aš stebėjau, kaip iš tikrųjų to vyresni atsidavusi, jie vis tiek ateina sekmadienio programą, bet ne šeštadienio. Of course they should also come to preach. Žinoma, jie vis tiek turėtų ateiti ir pamokslauti. But if they don't have the time to come to both programs, they rather come on Saturday morning. Bet jeigu jie neturi laiko ateiti į abi programas, jie vis tik labiau renkasi sekmadienio programą. Yeah, so I often wish that they only come Saturday. Atsiprašau, jie vis tik renkasi šeštadienio programą. He's just testing whether you are asleep. Good. Thank you. It was just a test. I know him.
Yeah, so I always wish that more temples would have the Saturday morning program. Taigi aš labai visada turiu troškimą, kad šventyklos turėtų taip pat tokią šeštadieninę programą. And we even introduced that the first 15-20 minutes is for the children. Ir mes taip pat turėtume tą laiką išnaudoti taip, kad pirmos 15-20 minučių būtų skirtos vaikams. So the kids sit in the front of the Vyasasan. Taigi visi vaikučiai susėda šalia Vyasasanos. And the speaker reads the verse, but then he gives the first 15 minutes in an interactive way with the children. Ir pirma yra paskaitomas posmelis ir skiriamas pirmas 15 minučių šiek tiek pasaveikauti su vaikais. And you will be surprised what good questions and answers the kids give. Ir jūs galite būti nustebę, kokius gerus klausimus ar atsakymus vaikai duoda. Sometimes better than what we ask or say, you know. Kartais netgi tokius gerus, negu mes kaip patys klaustume ar atsakytume. So, and then after the 15-20 minutes for the children, they all get a little sweet from the Vyasasan. Ir po 15-20 minučių pokalbio yra dalinami saldumynai iš Vyasasanos. And then they sit in the back, or the big kids can stay in the front. Ir the small ones go back to their mom. Ir maži vaikai gali tada keliauti gal pas mamas. Or they go outside and play. Išeiti pažaisti. And the big kids stay. O didesni vaikai pasilieka. So, and then the normal class continues. Ir tada prasideda normali paskaita. And this gives very nice impressions to the children. Ir tai duoda labai gražius įspūdžius vaikams. So then when they think of Bhagavatam, oh yeah, Bhagavatam very sweet. Ir jie galvoja taip, Šrimad Bhagavatam labai saldu, labai skanu. Yes, such nice sweet we were tasting. Taip skanu buvo per Šrimad Bhagavatam. So then they like Bhagavatam, you know. Ir tada pradeda mėgti Bhagavatam. Hopefully for the rest of their life. Tikiuosi visą likusį gyvenimą. But if we bring up our kids that be quiet, shut up, don't be loud, whoosh, you know, then they will hate Bhagavatam. Bet jeigu mes atsivedam vaikus ir juos tildome, nutilk, pasėdėk ramiai, tai vargu ar jie mėgs Bhagavatam. Yes. In America there was a survey. The kids were asked, what are the two things which you dislike the most about Krishna consciousness? Ir vieną kartą buvo tokia kaip apklausa, kokie du dalykai, kurių jūs labiausiai nemėgstate Krišnos sąmonėje. And what do you think, what was the answer? Ir kaip jūs galvojate, koks buvo atsakymas? Bhagavatam and japa. Bhagavatam ir japa. Oh my God. Bože moj. O Dieve. You know, if we bring up our children like this, that they hate Bhagavatam and they hate japa, I mean, then we are doing something wrong. Ir taip, jeigu mes atsidam vaikus ir jie po to sako, kad Bhagavatam ir japa yra pats nemėgstamiausias dalykas, reiškia mes kažką netaip darome. Yes, so our children are special souls. Taip, mūsų vaikai yra labai ypatingos sielos. We have to come up with some nice ideas how to give them the taste for Bhagavatam at the very early age. Mes turime suvokti kažkokių idėjų, kaip mes galime vaikams įskiepyti skonį Šrimad Bhagavatam nuo mažų dienų. Then we have a chance that we, you know, bring about an empowered generation of future devotees into this world. Tokiu būdu mes turėsime šansą įkvėpti, būti atsidavusiais mūsų ateities kartas. Yes, who love Bhagavatam. Taip, tie, kurie mėgtų Šrimad Bhagavatam. Who find Bhagavatam very important for their lives. Kurie jaustų, kad Šrimad Bhagavatam yra labai svarbi jų gyvenime. Yes. So now just the last few minutes, just to make this point how important Bhagavatam is. I do want to share with you some nice verses from the Prema Vivata. Taigi likus dar kelioms minutėms aš noriu šiek tiek dar pašlovinti Šrimad Bhagavatam, kad mes suvoktume jo svarbą. Yes, because it explains very nicely the inner attitude of a devotee. Kadangi jos puikiai paaiškina, koks turėtų būti vidinis nusistatymas atsidavusiojo. Yes, so please listen carefully. Taigi klausykite įdėmiai.
roaming about in the material world and taking one birth after another. Beklaidžiant moderniame pasaulyje ir gimstant dar kartą. In English, this roaming is very nice. Anglų kalboje šitas žodis klajoti labai. Just moving around. Tiesiog kažkur klajoti. Aimlessly. Betiksliškai. So that's the situation of the living entity. Roaming around, taking one birth after another. Taigi, klajojant po šį pasaulį, gimstant dar ir dar kartą. If by chance the living entity comes in contact with a saintly person, jeigu taip jau atsitiko, kad gyvai esybei patenka susitikti su šventa asmenybė, he becomes immediately knowledgeable of his true identity as pure spirit soul. Jisai tuoj pat susivokia savo tikrą identitetą kaip dvasinės esybės. An eternal servant of Krishna. Ir amžinas Krišnos tarnas. So this is what Bhagavatam is giving, this knowledge. Taigi būtent šį žinojimą mums duoda Šrimad Bhagavatam. And here it says the living entity becomes immediately knowledgeable. Ir čia yra sakoma, kad gyvoji esybė tuoj pat tampa žinanti. Unfortunately, with us, it's not so immediate. Mūsų atveju tai nėra taip jau iš karto. We have to hear again and again, and we still don't get it. Mes turime klausyti, bet mes vis tiek nelabai suprantame. But if the heart is prepared, then this knowledge falls on fertile grounds. Bet jeigu širdis būna pasiruošusi, tuomet šitas žinojimas nugula į mūsų širdį. And it can be accepted immediately, actually. Ir iš tikrųjų tuomet tas žinojimas galima iš karto priimti. And then we realize we are eternal servant. Ir mes tada suvokiame, mes esam amžinos sielos. So that is the sambandha gyan, we call it. Ir būtent tai yra sambandha gyana. The knowledge. Who am I? Who is Krishna? What is this whole material world all about? Žinojimas, kas esu aš, kas yra Krišna ir kam šitas visas pasaulis yra skirtas. So that sambandha gyan we get through Bhagavatam and Bhagavad Gita, of course, also. Ir būtent šitą sambandha gyaną žinojimą mes gauname iš Šrimad Bhagavatam ir Bhagavad Gitos. But Bhagavatam so much more deeper knowledge, deeper wisdom there. Bet Bhagavatam yra daug gilesnis žinojimas. Prabhupada said it's the law books of the next 10,000 years. Šrila Prabhupada sakė, kad tai yra pačios pagrindinės knygos ateinantiems 10,000 metų. So then the next verse. Kitas posmelis. Enlightened by this knowledge, he does not want material entanglement any longer. Apšviestas šio žinojimo žmogus daugiau nebenori materialaus įsitraukimo. And he laments. Ir jisai verkia, verkšlena. Alas, why have I served this illusory material energy for so long? Deja, kodėl aš tarnavau šitai materialiai energijai taip ilgai? So if this sambandha gyan, this knowledge, is actually accepted on the level of the heart, ir tuomet, jeigu šita sambandha gyana yra priimama širdies lygmenyje, then it will lead to this lamentation. Tuomet šitas žinojimas mus ves į šitą apgailestavimą. That we realize, oh, I have been such a fool, such a rascal. Mes tada suvoksime, kad, o Dieve, aš buvau toks kvailys, toks niekšas. I have this loving relationship with Krishna. Aš turėjau šitą meilę santykį su Krišna. But I ignored it for so many lifetimes. Bet aš ignoravau tą santykį tiek daug gyvenimų. Yes. If we don't feel this lamentation in our hearts, jeigu mes nejaučiam šito apgailestavimo savo širdyje, then that means this knowledge is only on the level of the mind and intelligence. Tai reiškia, kad mūsų žinojimas kol kas yra tik tai proto ir intelekto lygmenyje. That we say, yes, I know I'm servant of Krishna. Ir mes tada sakome, taip, žinau, aš Krišnos tarnas. I know. Žinau. But at the same time, we make all plans to enjoy. Bet tuo pačiu metu mes darome visus planus, kad testume, mėgavomės. So it means we don't know. Tai reiškia, kad mes nežinome. Yes.
And then there will be no lamentation in the heart. Ir tuomet ir nebus to apgailestavimo širdyje. Then we will think, oh, actually, I'm pretty cool. Ir mes galvosime, jo, mes pakankamai geri. I did so many interesting things even before I met the devotees. Aš jau tiek daug įdomių veiklų turėjau dar prieš susitinkant And atsidavus. all right, now I'm adding Krishna to my life, some nice prasadam on Sunday feast. Jo, dabar kažkokiu tai pridedu dalykų į savo gyvenimą iš Krišnos sąmonės, tai kokį sekmanį feastą. But otherwise, I know what I'm doing. I've got my life under control. Bet iš tikrųjų mes viduje vis tiek galvojame, kad aš žinau, ką darau, aš turiu savo planus. So then there is no lamentation. Bet tada nėra jokio apgailestavimo, verkimo. And it means the Sambandha Gyan has not hit the heart level yet. Ir tai reiškia, kad Sambandha Gyana dar nepasiekė mūsų širdies lygio. And that comes when we don't hear enough Šrimad Bhagavatam. Ir taip nutinka, kai mes nepakankamai girdime Šrimad Bhagavatam. Yes, that's why Prabhupada emphasized morning program, evening program, hearing again and again and again. Šrila Prabhupada pabrėžia, kad rytinės programos, vakarinės programos, klausimasis dar ir dar kartą. So to get this knowledge on the heart level. Tam, kad mes gautume tą žinojimą į širdies lygmenį. Yes. So then next verse. Sekantis posmelis. He bitterly regrets and cries out. Bitterly, strongly, terribly. Jisai karčiai graužiasi dėl to. And cries out. Apgailestauja ir verkia dėl to. So lamentation becomes more intense. Taigi šitas verkšlenimas tampa vis intensyvesnis. Krishna, my Lord, I am your eternal servant. Krišna, mano viešpatie, aš esu tavo amžinas tarnas. Ever since I left the shelter of your lotus feet, my life has been completely devastated. Nuo to laiko, kai palikau tavo lotusinių pėdų prieglobstį, mano gyvenimas tapo apgailėtinas. Miserable life. Apgailėtinas gyvenimas. So much lamentation and regret should be there. Tiek daug apgailestavimo ir nuo širdaus tokio verkšlenimo turėtų būti. And with this lamentation we should chant our rounds. Ir būtent tokiai nuotakai mes turėtume kartoti savo ratus. We should turn to Krishna and cry out to him bitterly. Mes turėtume atsisukti į Krišną ir karčiom ašarom verkti jam. Like the child crying for his mother. Kaip vaikas verkia savo mamai. But this will only naturally happen if the Sambandha Gyan comes into our heart. Bet tai turėtų natūraliai vykti, jeigu Sambandha Gyana ateitų iki mūsų širdies. So that's why we have to hear Bhagavatam very regularly. Taigi todėl mes turime klausyti Bhagavatam labai pastoviai. Because Bhagavatam sets the foundation for japa. Nes Bhagavatam padeda pagrindą mūsų džapai. Our japa will only become deep if it is based on Bhagavatam. Mūsų džapa taps gili, jeigu jinai turės pagrindą Bhagavatam klasėje. Yes, this is really important to understand. Taip, tai yra labai svarbu suprasti. And our kirtans will only become deep if they are based on japa. Ir mūsų kirtanai taps gilus, jeigu jie bus paremti mūsų gera džapa. So this is how the three are connected. Taigi taip yra susijungę šie dalykai. Bhagavatam is the foundation to everything. Bhagavatam yra pagrindas viskam. Definitely foundation to japa. Ir ypatingai džapai. And also to kirtan. Ir aišku kirtanui. That's why these, Bengali kirtaniyas who don't chant japa, who don't read Bhagavatam, useless. Ir todėl tie bengalų kirtanijai, kurie nekartoja džapos, neklauso Šrimad Bhagavatam, jie, beverčiai. I don't mean our Bengali kirtans in Mayapur, but I mean the ones outside of Iskcon. Neturiu omeny bengališkų kirtanų Mayapure, bet ne Iskcono. Yes, there's a lot of professional kirtaniyas. Taip, yra daugybė profesionalių kirtanijų. And they're very expert. Ir jie labai with their voices, with their midangas. Su savo balsais, su mirdangom. But because they often don't follow the four regulative principles. Bet dėl to, kad jie neseka ketureliais reguliuojamais principais. They're not chanting japa. Jie nekartoja džapos. And they're not reading Bhagavatam. Neklauso Bhagavatam. So there's no spiritual power there. Nėra tokios dvasinės galios ten. Yes. Yes. So if we want our kirtans to be spiritually powerful,
they have to be based on japa and Bhagavatam. Tik jeigu mes norime daryti tokius stiprius dvasiškai kirtanus, jie turi būti paremti džapa ir Bhagavatam. 2 more verses. Dar 2 posmeliai. Yes. Next verse. Lord Krishna is so merciful that if anyone appeals to him earnestly, Viešpats Krišna yra toks maloningas, kad jeigu kažkas prieš jį pasirodo nuolankiai, yes, nuoširdžiai, he immediately releases the jiva from material entanglement. jisai taip pat išvaduoja dživą iš materialaus įsitraukimo. I mean, that's amazing. Juk tai taip nuostabu. If we just, cry out to Krishna in helplessness, Jeigu mes verksime Krišnai tokioje bejėgiškai būsenai, Krishna immediately protects that living entity. Krišna tučto jau apsaugo šitą gyvą būtybę. Next verse. Sekantis posmelis. Lord Krishna fortifies him with his transcendental internal potency. Krišna tuomet apsupa gyvą būtybę savo dvasinę galę. So fortify means he builds a fort, a wall around. Taigi apsupti tai reiškia, kad Krišna pastato sienas aplink gyvą būtybę. Yes, like castles have a fort, Pavyzdžiui, a big wall. Pilis turi tokias apsauginės sienas. Yes, so Krishna fortifies him with his transcendental internal potency. Taigi Krišna apstato gyvą būtybę su savo transcendentaliom energijom. And this overbearing power of the Lord's spiritual potency weakens Maya's influence on the living entity. Ir šita negalima viešpaties galia susilpnina Majos įtaką gyvai būtybei. Wow, I mean that's really a mystical process. Wow, juk tai toks mistinis procesas. Yes, just depending on how we cry out to Krishna sincerely from the heart. Priklausomai nuo to, kaip mes verksime Krišnai, jeigu mes verksime nuo širdžiai širdies, Krishna immediately responds. Krišna tučto jau atsako. And he protects that living entity from Maya. Ir jis apsaugo gyvą būtybę nuo Majos. But if we just if we just go and chant and look at the birds and the bees, Bet jeigu mes tiesiog kartojame, kažkur dairomės, į paukščius, į žvėrelius dairomės, not crying out in desperation, bet neverkiam Krišnai praradę viltį, we can chant for many, many lifetimes. mes galime kartoti daugybę gyvenimų. And Krishna will not protect us from Maya. Ir Krišna taip mus ir neapsaugos nuo Majos. So it's all a question how we chant. Tai yra visas klausimas, kaip mes kartojame, With what kind of quality of feeling. su kokiu jausmu viduje. And we can only desperately cry out to Krishna if we read the Bhagavatam regularly. Ir mes galime tik tai beviltiškai verkti Krišnai, jeigu mes skaitome Bhagavatam arba klausome Bhagavatam. Yes, because that will give us the Sambandha Gyan and will bring it to the heart level. Nes būtent šis klausimas mums duos tą Sambandha Gyaną, kuri galės įsitvirtinti širdyje. Yes, so I wanted to share that with you just to make it clear how the Bhagavatam is so important. Taigi aš norėjau su jumis pasidalinti tuo, kaip yra svarbu klausyti Šrimad Bhagavatam. Because it sets the foundation for all our other spiritual practice. Kadangi Šrimad Bhagavatam padeda pagrindą visoms kitoms mūsų dvasinėms praktikoms. And Rupa Goswami tells us, even if it is bitter, we have to take the medicine. Ir Rupa Goswami sako, kad net jeigu ir kartu mes vis tiek turime priimti vaistus. And he gives the analogy with having jaundice. Ir kitas pavyzdys buvo apie geltigę. And when we have jaundice, everything sweet tastes bitter. Ir kuomet mes sergame geltigę, viską, kas yra saldu, mes tai ragaujame ir jaučiame kartų skonį. But the cure is to take every day a little bit of sugar candy, even though it tastes bitter. Bet gydymas yra toks, kad kiekvieną dieną mes turime suvalgyti po saldainį, net jeigu jis atrodo kartus. It's the medicine. Bet yra gydymas, vaistas. And if we take it every day, then sooner or later we will get that sweet taste back again. Ir jeigu mes priimsime šitą saldų skonį kiekvieną dieną, anksčiau ir vėliau iš kartaus jis pataps saldžiu.
And same thing is there with Bhagavatam. Lygiai tas pats su Bhagavatam. Even if it's boring and dry and bitter in the beginning, Netgi jeigu tai yra nuobodu kartu pradžioje, but if we continue with faith, then sooner or later we will find some interesting things there. bet jeigu toliau tęsime girdėjimą su tikėjimu, mes pradėsime girdėti įdomius dalykus. And then we cannot imagine our life without Bhagavatam. Ir po kiek laiko mes negalėsime įsivaizduoti savo gyvenimo be Bhagavatam. Best to hear it in association of devotees. Geriausia klausantis atsidavusių bendrijoje. So let me see if there is one or two quick questions. Ir gal kažkas turi vieną kitą klausimėlį? Yes, Matadži. Virgi nešiojama mikrofoną. Sound system man. Gaurang. Hare Krishna. Thank you very much for inspiring lecture. I wanted to ask how to start to initiate in the temple the morning programs to be such as you described. Translate. How to what? How to start. Klausimas, kaip pradėti lankyti tas rytinės programas? I understood how to start the morning program on Saturdays, how to initiate this, right? Atsiprašau. Taigi klausimas yra, kaip pradėti organizuoti, kaip inicijuoti šitų šeštadienių programų vykimą. Well, if there's nice prasadam, it's much easier. Taigi, jeigu surengsite nuostabų prasadą, tai bus daug lengviau. Of course, if there's only some kasha, Bet jeigu bus ten tiesiog košė kokia? some kasha, you say this in Lithuanian also, kasha, porridge, kosher. Okay, Kosher. kosher. Then people maybe will not come. Jeigu bus tik tai košė, tai žmonės nelabai ateis. But it's a very practical thing. If people think, okay, if I go to the temple, I will have a nice breakfast, and I take some banachkas along and put some more in there for lunch. Ir žmonės galvoja, jeigu nukeliausiu, bus ir skanus pusryčiai, dar į dėžutę kažką įsidėsiu. So then I save a lot of time. Taigi sutaupysiu daug laiko. And I can do all my shopping and household duties immediately after the breakfast. Taigi galėsiu apsipirkti, dar kažką padaryti, tai visada eina. Yeah, so good prasadam has to be there. Taigi geras prasadas turėtų būti tokiai programai. And we have to become expert in marketing. Ir taip pat mes turime būti profesionalai marketinge. Yes, we often Reklamoje. have the best products to offer, like Šrimad Bhagavatam, but we are lousy in marketing. You know? Ir mes turime labai puikiai parengti tą produktą, kaip pareklamuoti Šrimad Bhagavatam. The non-devotees are so expert in marketing because they want profit. Neatsidavusi yra puikus ekspertai marketinge, nes jie nori pelną. But we are not interested in profit, and therefore we think no need to become expert in marketing. You know? But we are not interested in profit, Bet mes nesame suinteresuoti pelnu and therefore we think no need to be expert in ir marketing. dėl to mes galvojame, kad nereikia būti profesionalais ir reklamavime. Yeah, so we have to advertise, we have to announce on all the social medias, Facebook, website, Sunday feast announcements. You Taigi know? mes turime visur skelbti apie tai per socialinius tinklus, Facebookus, per sėkmės programas, visur skelbti šią žinią. It may take a while, but I'm sure it will take off sooner or later. Tai gali užtrukti, bet anksčiau ir vėliau turi pavykti. Yes. Any other question? Dar klausimų? Yes. No, Hare Krishna. I just want to add something about those Saturday programs. Actually, around 25 years ago, we had a similar program on Mondays for Grihastas. In Vilnius. Mondays, yeah. Monday, Bhagavatam for Grihastas. It was like that, like 25 years ago. And for Prasadam, we had pizza. So Oh, we had here many comes devotees. the secret, see? Thank you. Pizza.
Gal galite išversti, Matadži? Čia dar tik pridurti, kad maždaug prieš 25 metus Vilniaus Šventykloje būdavo tokios pirmadieninės programos, kai susirinkdavo grihastas ir labai smagiai mes jas pravesdavom, o prasadom mes gaudavom visi pizzas. Probably you made the pizza. I vaguely remember tasting some of your prasadam in Mayapur. Tikriausiai jūs ir gaminate tas pizzas, nes atsimenu Mayapurę ir gavau jūsų prasadą. Čia su pančetatu turbūt. Maybe 25 years ago the devotees were not going to work so much and then one could do it on Mondays, you know. Galbūt prieš 25 metus atsidavusiai, nėjo taip į darbą ir jie galėjo sau leisti padaryti tokias programas. Yes, but times have changed and I'm sure now Saturday would be better. But pizza is definitely a good idea. Galbūt dabar laikai pasikeitė ir šeštadieniais geriau būtų daryti tokias programas, bet pizza gera idėja yra. It's easy to take home for the lunch. Daug lengviau pasimti į namus pietums. Any other question? Dar klausimų? Last question, if there is one. Paskutinis klausimas. Yes. Hare Krishna Matadži, thank you for re-establishing the importance of studying Šrimad Bhagavatam. My question is that if the situations are such that we don't have a temple where we are living, then it feels little hopeless. What should I do? Because internet is not the best idea. Of course, self-study is difficult and not the same effect. So I want to hear from you a little bit about studying Šrimad Bhagavatam on our own. How important it is, how much to do, how to do, because we hear many senior devotees, they're spending hours and hours studying Šrimad Bhagavatam. So that's what I think is my hope. Maybe I should increase that time of studying on my own. Okay, somebody translate. Tai klausimas yra toks, visų pirma norėjau labai padėkoti apie pabrėžiant Šrimad Bhagavatam svarbą. Ir klausimas yra tame, kad jeigu vis tik nėra galimybės keliauti į Šventyklą ir ten gyvai klausyti Šrimad Bhagavatam, tai galbūt yra geriau bandyti studijuoti Šrimad Bhagavatam pačiai, nes man teko girdėti, kad vyresni atsidavusiai praleidžia valandą studijuojant. Tai kokie būtų patarimai, kaip aš turėčiau studijuoti, kaip aš turėčiau gilintis į Šrimad Bhagavatam? Before exploring such options, I do suggest something else. Prieš pradedant svarstyti bendrai šitą klausimą, aš kai ką kitą dar pasiūlysiu. To really look at our situation and see whether we cannot change something, that we live closer to devotees. Iš tiesų pažiūrėti šitą situaciją ir įvertinti, ar tikrai nėra įmanoma kažką kito pakeisti, kad galėčiau gyventi arčiau atsidavusiui. Yes. Because living in the association of devotees, serving in the association of devotees, gives so much more purification. Kadangi gyventi netoli atsidavusių, atlikti tarnystės, tai suteikia tiek daug, žymiai daugiau apsivalymo. Yes, because our philosophy is serving the devotees. Kadangi mūsų filosofija yra tarnauti atsidavusiems. So if there's no devotees around you, how can you serve the devotees? Taigi jeigu nėra atsidavusių aplinkui, kaip jūs galėsite tarnauti atsidavusiems? And serving in the association of other devotees is highly purifying for the false ego. Ir kita tarnystė, būnant šalia kitų atsidavusių, yra taip pat labai svarbus dalykas. Yes. Nugalint mūsų netikrą ego. Because we have to cooperate, we have to be humble. Mes turime kooperuotis, mes turime būti nuolankus. Yes, we have to adjust. Mes turime persitvarkyti. Yes, so we are missing out if we live far away from the devotees. Taigi mes prarandame šitą galimybę, jeigu mes gyvename toli nuo atsidavusių. And just to make this point, I do usually spend a lot of time in Bangladesh. Ir tam, kad pabrėžti šitą momentą, aš daug laiko Bangladeše praleidžiu. And I have observed in Bangladesh, no serious Hindu would live surrounded by Muslims. Ir aš pastebėjau, kad nei vienas rimtai nusiteikęs indusas negyvens apsuptas musulmonų. Serious Hindus will go to areas where other Hindus live. Tikras rimtas indusas būtinai keliausi į kitą sritį, kur gyvena. And every Hindu area has Hindu temples. Ir kiekviena Hindu teritorija turi šventyklas. And people have that tradition
they go morning and evening to the mandir. Ir žmonės turi ten tokią tradiciją, kad kiekvieną rytą ir vakarą eina į šventyklą. Of course, there is no Shravanam Kirtanam happening, you know. Ten nevyksta Šravanam Kirtanam. But still they have that understanding that they should start with going to the temple, the day should finish with going to the Bet jie turi temple. tą gilų suvokimą, kad diena turėtų prasidėti einant į šventyklą ir pasibaigti. And of course, every Hindu family, they have a whole room which is their temple room. Not only just a cupboard, but they have a whole room, separate room, you know? Yes. Dažniausiai kiekviena hindų šeima turi atskirą netgi kambarį, ne tik kažkokį kampelį, bet atskirą kambarį pašvęstą. Yes. Sometimes it's a very small room, sometimes it's a bit bigger. Kartais tai būna didesnis kambariukas. So that they have anyway. Taigi jie turi tai bet kokiu atveju. But still they go 2 times a day to the temple. Bet vis tiek jie 2 kartus per dieną eina į šventyklą. And from that culture and tradition, Prabhupada extracted the morning and evening program. Ir būtent iš šitos tradicijos ir kultūros Šrila Prabhupada būtent padarė Iskcone rytinės ir vakarinės programas. Yes, because that is the Hindu culture. Kadangi tai yra hindų kultūra. You know, and that's why Prabhupada introduced morning program Bhagavatam, evening program Bhagavad Gita. Ir dėl to Šrila Prabhupada pristatė, kad ryte klausoma Šrimad Bhagavatam ir vakare Bhagavad Gita. And when I came to Krishna consciousness 36 years ago in Australia, every temple had morning, evening program. Ir nuo tuo metu, kai aš atėjau į Australiją, į Krišnos sąmonę, tai visada turėjo rytinės vakarinės programas. And many people came directly from work. They came to the temple, attended Gaur Aarti, you know, and evening class, and they took some prasadam, and then they went home. Daugybė žmonių tiesiog iš po darbo ateidavo į Bhagavatam klasę, kirtaną, paimdavo prasadą, eidavo namo. So I dare say it depends how seriously we want to take Krishna consciousness. Taigi, ką aš norėjau pasakyti, priklausom nuo to, kiek mes rimtai norime priimti ir praktikuoti Krišno sąmonę. If we want to make this life our last life, we may have to adjust our life a little bit. Jeigu mes norime šitą gyvenimą turėti kaip paskutinį, mes tiesiog turime jį šiek tiek pakoreguoti. We may have to move to a different city, to a different country, whatever it takes. Galbūt reikia keliauti į skirtingą miestą, skirtingą šalį, kad ir ko be pareikalautų. That's how we express our greed for Krishna. Tokiu būdu mes išreiškime savo karštą norą Krišnai. But if we are not willing to adjust our life, well, then maybe there's not that much greed. Jeigu mes neparodome savo noro pakeisti savo tą gyvenimą, tai gal neturime tiek daug to karšto troškimo. And final point, let us remember, at the moment of death, all these things which are now so important for us, they have no significance whatsoever. Ir mes prisiminkime dar kartą, kad mirties akimirka visi tie dalykai, kurie mums dabar atrodo svarbus, mirties akimirka visa tai taps bereikšmiška. Now your job, your house, this, that, oh, so important. Moment of death, no importance. Dabar mums svarbu darbas, namai, šeima, dar kažką, bet mirties akimirka niekas nebus taip svarbu. The only important thing at that moment will be my relationship with Krishna and his devotees. Tuo metu vienintelis svarbus dalykas bus mano santykis su Krišna ir jo atsidavusiais. And then there may be some lamentation, I blew it again. I did the wrong thing again. Ir gal mes tuo metu gailėsimės, ir vėl padariau kažkokį netinkamą dalyką. I put so much time and energy for all these things which are now insignificant, no importance. Aš įdėjau tiek daug energijos ir laiko į tokius nereikšmingus dalykus, aš dabar tai matau. And once again, I did not take this opportunity fully to, practice Krishna consciousness. Ir dar kartą aš nepriėmiau ir nepasinaudojau šitą galimybę pilnai praktikuoti Krišno sąmonę. So best to think about that first. Taigi visų pirma geriau apgalvoti šį momentą. Thank you so much for your kind attention. Sorry that I went a little over time. Ačiū už jūsų dėmesį, aš šiek tiek viršiau laiką. But I thought it's raining and there's no other programs today, so let me go a little extra. Bet galvojau, kad lyja šiandien kitų programų nebus, tai šiek tiek viršiau laiką. Thank you very much. Srila Prabhupada ki, Granta Srimad Bhagavatam ki, Samaveda Bhaktivinoda ki, Gaura Premanandi, Hare Hare Krishna.
Devaki Matadži ki. Jai. Brangus atsidavusi, dar vieną minutę jūsų dėmesio. Svarbi informacija dėl mūsų programų pakeitimų. If there are some who not understand in Russian or Lithuanian, please come to Matadži. Here. Yes, and she will translate for you. Mūsų laukia prasadas, todėl aš pasitengsiu labai trumpai. Vakar vėlai vakare iš Šrimado Maharajo gavau žinutę, kad dėja jisai, kaip jis pasakė, yra infektuotas su Gaura Krišna COVID-19 ir labai gaila, bet negalės atvykti į festivalį. Iš tikrųjų, man irgi labai sunku buvo. Maharajas pats asmeniškai, gal apie pusvalandį truko pokalbis, paaiškino, kodėl jisai, kokios yra to priežastis. Kokios yra to priežastis ir šiandien vakare jisai dar atsiūs video кreipimas ir video žinutę į mūsų visus. По-русски я скажу тоже. Вчера вечером поздно я получил послание от Шримада Махараджа, что он, к сожалению, инфектирован с Гаура Кришной, его ассистентом и слугой ковидом, и, к сожалению, он не сможет прибыть. Вчера мы долго говорили, и он объяснил, как ему трудно было принять это решение, и я надеюсь, что он сегодня еще вечером пришлет нам видеопослание, где объяснит тоже свой мотив и как он к этому решению пришел. Bet yra gera žinia, kad Šrimada Maharajas irgi pažadėjo, kad jisai duos 2 Zoom gyvas transliacijas, kurių metu mes galėsim gyvai pabendrauti. Mes tikimės, kad šiandien bus geras internetas, mūsų Gaura Krišna pasistengs padaryti viską dėl to ir manau, kad tai iš tikrųjų irgi kažkiek tai padės mums užmėgsti asmenišką kontaktą. Ir Maharajas dar perdavė savo didžiulį palaikymą visiems susirinkusiems vaišnavams, pabrėžė svarbą bendro švento vardo kartojimo ir vaišnava sangos. Махарадж тоже передал, что есть хорошая новость, что он сможет нам организовать 2 Zoom прямые трансляции. И он очень поддерживает наш фестиваль, всех вайшнавах, и сказал, что это очень важно, что мы собираемся и повторяем Святое Имя, и общаемся друг с другом. Tai tiek trumpai ir dar noriu pasakyti, kad šiandien mūsų vis dėlto laukia transcendentinė savaitė, labai prasideda labai transcendentiškai ir šiandien 16 valandą prasidės festivalio atidarimas nuo Ягijos, гречаси tai bus Санкиртана Ягия. И хочу сказать, что нас ожидает все-таки трансцендентная неделя, она начинается очень трансцендентно, как вы видите. Но и сегодня наш фестиваль начнется в 16 часов с яги. Наверное, это будет не огненная яги, а санкиртная ягня будет здесь проводиться, поэтому всех приглашаем. И еще одно объявление. Белый Фиат, который стоит у 62-го домика, если кто-то может, подвиньте его, пожалуйста. Vienas skelbimas, baltas Fiatas prieš 62 namuko, jeigu galite, patraukit, prašau. Tai ačiū visiems, atleiskit, kad turėjau pranešti tokią nelabai gerą žinią, bet tikiuosi, kad mūsų visų vis dėlto laukia šventi vardai ir gera savaitė. Harė Krišna. O dabar prasadas vyks ant kalno, prasada salėje. Tai visus kviečiame į pusryčių prasadą. Просад в просадном холле наверху, у холма. Наверху холма. Харė Кришна. Просада салė Джай.
Ačiū už vertimą. Tai visiškai nėjo... Ne, viskas gerai būna, tai prasme, viskas gerai, žinai, pačiam blogiau atrodo. Aš man tikrai einant blogiau atrodo, negu tokie. Viskas tikrai gerai, kad porą vertus. Yesterday I was still asking somebody, so such a anyway, what to do? So let's hope people still